LRT aktualijų studija. Sveiki, prie mikrofono Liepa Želnienė ir LRT aktualijų studija. Dėl demokratinėms vertybėms prieštaraujančių pareiškimų Rumunijos teismas iš prezidento rinkimų pašalino kraštutinių dešiniųjų kandidatę. Vokietijoje taip pat svarstoma uždrausti partiją Alternatyva Vokietijai. Lietuvos Seime praėjusią savaitę buvo svarstoma idėja drausti partijas keliančias grėsmę nacionaliniam saugumui. Visgi kritikai sako, kad tai būtų demokratijos žudimas. Seimo rinkimų pirmojo turo rezultatai rodo, kad atvirai prorusiškos politinės partijos tiesiog nesulaukė rinkėjų palaikymo. Ar reikia uždrausti antivalstybinės partijas, pagal ką nustatyti, kad partija kelia grėsmę nacionaliniam saugumui ir kas tai turėtų vertinti, šiandien ir aptarsime LRT aktualijų studijoje ir laidoje dalyvauja teisingumo viceministrė Gabija Grigaitė Daugirdė. Labadiena. Labą dieną. Taip pat europarlamentaras teisės profesorius Dainius Žalimas su mumis. Sveiki. Sveiki. Vyriausiosios rinkimų komisijos narys Andrius Vaišnys. Sveiki. Labas rytas. Komunikacijos ekspertas Mindaugas Lapinskas. Sveiki. Labą rytą. Ir advokatas Justas Sakavičius su manimi studijoje. Sveiki. Labas rytas. Jūsų nuomonė taip pat labai įdomi ir svarbi. LRT portale po LRT radio transliacijos langų, kaip visuomet, rasite apklausą, kurioje kviečiu aktyviai dalyvauti. Klausimas šiandien toks, ar reikia uždrausti antivalstybinės partijas, ir matau, 10 žmonių jau balsavo, o pasirinkimai šiandien tokie. Taip, nes jos grėsmė valstybei, kitas pasirinkimas ne, tai būtų antidemokratiška, ir trečiasis galbūt, bet labai svarbu apibrėžti, kas yra antivalstybiška. Taip pat jūsų nuomonių laukiame elektroniniu paštu studija eta lrt.lt arba galite paskambinti mums, išsakyti savo nuomonę ar užduoti klausimą. Telefonas 05-2363-111 jūsų skambučiams. Viceministrė, pradėkim nuo jūsų. Jūs pateikėte Seimui politinių organizacijų įstatymo pataisas dėl grėsmę nacionaliniam saugumui keliančių partijų uždraudimo. Ką siūlote ir kodėl prireikė pataisos, nes draudimas tam tikrą prasme jau galiojo. Taip, tai kaip jūs teisingai ir sakote, čia niekas nieko naujai nesiūlo, tas draudimas tikrai yra galiojantis, kad draudžiamas teiktis ir veikti politinėms organizacijoms, kurios, sakykime, savo programiniuose dokumentuose propaguoja tam tikras nuostatos, kurios gali būti laikomos kaip propaguojančios rasinę, tautinę, socialinę nelygybę, taip pat neapykantos tam tikrus dalykus, taip pat žinoma autoritarinio valdymo tam tikrus metodus ir iš tikrųjų koks yra pakeitimas daromas, tai būtent yra įvedama labiau kvalifikuojanti aplinkybė, kuri, kaip jūs ir teisingai minite, suteiktų daugiau tikrumo vertinančią instituciją, tai būtent mes kalbame, kad tokie veiksmai, tokios nuostatos iš tikrųjų turėtų kelti pavojų ar grėsmę Lietuvos valstybės saugumui ir interesams. Tai iš tikrųjų ta diskusija, kuri atsinaujino, na, jinai turbūt irgi gali būti įvairiai interpretuojama, nes tas draudimas jis yra praktikoje galiojantis. Tai Teisingumo ministerija norėčiau dar atkreipti dėmesį, kad jau seniai tas priežiūrinės funkcijas turi ir vykdo. Tai visų pirma, pirmasis etapas, kuris įjungia Teisingumo ministerijos priežiūrą, tai yra, kai mes vertiname steigimui partijos pateiktų dokumentų atitikti konstitucijai, tai yra vertiname tai, kas ten jau yra parašyta ir kokiomis nuostatomis partija ketina veikti ir ar jie savo tom programiniam nuostatom vis dėlto nekelia grėsmės konstitucijai. Ir taip pat mūsų vertinimas antrame etape yra tai, kad mes nuolat vertinam ir politinių partijų narius. Tai yra, sąrašai privalo būti teikiami ministerijai 2 kart metuose. Tai nėra vien formalus reikalavimas, kad pasižiūrėti, ar partija iš tikrųjų turi tiek narių, kiek turi turėti. Bet taip pat ir kas yra tie nariai. Ir jeigu mums kyla abejonių, mes kreipiamės jau dabar į valstybės institucijos, kad jos irgi savo apimtyje įvertintų, nes nu, ne visa informacija Teisingumo ministerija gali ir turi disponuoti. Tai bendradarbiaujam su kitom institucijom ir vienas būtent iš projekto tikslų ir buvo patikslinti, tai yra kokiais atvejais ministerija tikrai kreipiasi, nes pas mus tai buvo reguliuojama daugiau po įstatyminiam tvarkos lygmenyje. Ir kokia apimtimi institucijos turėtų bendradarbiauti su ministerija pateikdamos tą informaciją. Tai tas pasiūlymas,
kuris buvo atsiradęs būtent, kad mes kalbame konkrečiai apie politinių organizacijų valdymo organų narius, tai buvo ir siekis sukonkretinti, tai kad mes vertintume ne visus politinės partijos narius, jeigu mes turėtumėm tam tikrų pagristų abejonių, bet tie, kurie iš esmės gali priimti svarbius politinius sprendimus partijoje ir tada atsižvelgiant į tai institucijos jau galėtų tą tikslesnį informaciją pateikti. Tai galbūt būtų tiek trumpai. Ir kilo diskusija nemaža, nemenka Seimo teisės ir teisėtvarkos komitete, tai tų valdymo organų galutinėje redakcijoje nelieka. Tai diskusija dar yra nepasibaigusi. Šiandien po pietų turime diskusiją tiek su institucijomis, kuris šitame procese dalyvautų, tiek su teisės teisėtvarkos komiteto nariais. Tai nenorėčiau užbėgti įvykiams už akių. Ieškosim visiems priimtinos formuluotės, kad tikrai neliktų jokių abejonių ir visi suprastų, kas ką turi daryti. Nes tikslas tikrai yra neišvengiamai svarbus ir būtinas. Ir niekas šitoje vietoje kažkokių tai radikalių pokyčių nenori įnešti. Tai čia galbūt daugiau buvo prieš rinkimus norėjimas kažkaip tą visą klausimą aktualizuoti, nes tikrai čia kažkokių tai naujadarų niekas nesugalvoja ir tai tikrai esminė apsauga demokratiniai visuomeniai, vat būtent tas reguliavimas, kuris yra įstatyme nustatytas. Aš čia gal dar turiu ir paminėti, kad kviečiau Teisės ir Teisėtvarkos komiteto pirmininkės pavaduotoja Agnė Širinskienė, kuri dabar bus į naują Seimą išrinkta su Nemuno Aušra kalbėti šią temą, bet jis sakė, kad kompromisas yra rastas ir kritikuoti ministeriją jos dabar nenori, aišku, būtų įdomu gal išgirsti ir ką ji galvoja apie tos pačios Nemuno Aušros atitikimą šioms nuostatoms, bet apie tai pakalbėsim išsamiau, ponė Žalimai, ar reikia Lietuvoje tos pataisos, kuris siūloma, ar vis dėlto ir pagal dabartinius įstatymus, jeigu iš ties kuriasi kažkoks antivalstybinis judėjimas, jis gali būti uždraustas. Na, matot, ir taip ir ne, nes iš esmės, aišku, praktikoje įstatymai gali būti interpretuojami ir galbūt jie gali būti interpretuojami ir tą linkme, kaip čia yra parašyta. Bet su ko man pačiam teko susidurti ne kartą, tai Lietuvoje vyravo iki šiol labai toksai, sakyčiau, formalus požiūris, tai vertinama yra, pavyzdžiui, partijos programa, tai koks durnės, atsiprašau, partijos programoje rašys antikonstitucinius dalykus. Tai iš tiesų, na, tai, kas yra įstatymo pataisoje, aš beje labai nenorėčiau, kad tas kompromisas kaip nors žengtų atgal, nes nu, jeigu mes iš tiesų gyvenam tokiais laikais, kai kalbam apie visokias hybridines grėsmes, tai reaguoti turim atitinkamai. Tai ką aš turiu meni, iš tiesų valdymo organų, narių, veiksmai taip pat yra automatiškai priskiriami partijai ir pagal juos taip pat realūs veiksmai, ne tai, kas programoje deklaruojama, ir pagal juos turėtų būti sprendžiama dėl partijos konstitucingumo. Tai ta pataisa iš esmės tą labai aiškiai išdėsto. Tai iš tiesų nėra nieko naujo. Aš tik galėčiau nusistebėti, kad tokia pataisa atsiranda labai vėlai, žvelgiant į tas geopolitinės grėsmes, su kuriomis mes susidūrėm. Nes iš tiesų tai yra labai seniai žinoma Europos teisėje, tai yra europinis standartas, patvirtintas ir Europos žmogaus teisų teismo, ir Vokietijoje. Apie Rumuniją tik to čia yra atskira kalba. Bet iš esmės, kad apie partijos konstitucingumą arba ne, turi būti sprendžiama ne vien tik tai pagal formalius jos teigimo ar rinkiminės programas, bet ir pagal realius veiksmus arba tai, ką jos lyderiai propaguoja. Tai iš tiesų, ne, tiesiog nekartai yra ir Europos žmogaus teisų teismas pasakęs, ir nereikia laukti, kad jie realiai gyvendintų šitos ketinimus. Nes tada tiesiog gali būti per vėlų. Tai tiesiog yra demokratijos galinčios apginti save koncepciją. Ir beje, aš pabrėžiau, kad nei saviraiškos laisvė, nei kas nors kitas, neapima laisvės kleisti tokių idėjų, kurios propaguoja rasinę, tautinę, religinę ir panašią neapykantą yra nukreipta prieš valstybės nepriklausomybę. Demokratinės santvarkos pagrindus pabrėžiu, nes Europos žmogaus teisų konvencija ir konstitucija yra skirta demokratijai ginti. Ir apskritai partijos veikloje negali būti tokių dalykų, kurie
būtų nukreipti prieš apskritai demokratinės santvarkos grįvimo pagrindus. Tai yra seniai nusistovėjęs europinis standartas, ne vien tik tai Europos žmogaus teisų teismo, bet beje ir Venecijos komisijos nekartą patvirtintas. Tai iš vienos pusės, žinot, yra gerai, kad tokios pataisos yra rašomos, tik tai aš dabar girdėdamas, kad bus ieškoma kažkokio kompromiso, ko gero jos bus tiesiog nulifikuotos ir eilinį kartą mes nieko tokio neturėsim. Aš jau nekalbu apie realius veiksmus. Beje, ko dar man tikrai pritrūksta, tai, žinot, vertinant partijų veiklą, reikėtų dar čia juridinių asmenų galbūt daugiau kontekste, ar ta partija nėra fiktyvi. Tai mes šiuose rinkimuose turėjom vieną visiškai fiktyvę partiją, kuri tiesiog naudojama kaip platforma. Aišku, jinai nieko ten nesurinko, bet kita vertus, aš manau, tai nėra normalu, kada kažkokia partija formaliai tik tai egzistuoja ir na, ją pasinaudoja kiti asmenys. Akivaizdžiai šiaip jau pagal šitos kriterijus, kurie tikrai nepraeitų, tiesiog tam, kad dalyvautų rinkimuose. Tai aš turiu minį, pavyzdžiui, Liaudės partiją. Taip, supratom, ką jūs turite omeny, turbūt bent jau tie, kas domisi, supranta, kad tai buvo platforma, tik tai ir net pats Eduardas Vaitkus sakė, kad su ta partija nieko bendro neturi. Virginija iš Radviliškio mums paskambino, laba diena. Labą dieną. Jūsų pašnekovas sakė, koks durnius rašys į programą tai konstitucinės nuostatas, bet jūs dabar man parodykit, kur konstitucijai būtų parašyta, kad yra draudžiama žodžio laisvė. Aš suprantu, kad galbūt ten buvo pasakyta per aštriai, bet visiems, jeigu ten dabar jūsų klausimas šios dienos ar uždrausti ar panašiai, nu tai čia mes grįžtumėm tada, negrįžtumėm, bet tada jau mes kažkaip tai tiesių žvilgsnių žiūrėtumėm į Baltarusiją ir Rusiją, kur ten neįmanoma nieko pasakyti, nu vis dėlto mes kažkaip tai turim kaip poliaudis sugebėti išsakyti savo nuomonę ir tai, ką mastom. Nu tai jeigu mano mąstymas yra toks, tai aš dabar turiu bijot, drebėti, niekam nepasakyti. Aš manau, kad vis dėlto pas mus Lietuvoje žodžio laisvės liko labai mažai. Supratom, ačiū Virginija už skambutį, ponia Sakavičiu. Išties, kaip čia ginant demokratiją nuo hibridinių grėsmių ir kitokių grėsmių, nenužudyti demokratijos? Ar jūs mato tokį pavojų, jeigu partijos Lietuvoje būtų uždraudžiamos tokios, kurios antikonstitucinės nuostatas turi, kurios prieštarauja NATO Europos Sąjungai? Na, pirmiausia, kaip advokatas, aš pagal savo profesiją esu įpareigotas ginti asmens teisės ir laisvės ir panašiai taip ir mąstyti. Tai mano vertinimu, tos iniciatyvos, kurios va, dabar šiandien svarstomos mūsų laidoje, turėtų būti atsargiai vertinamos. Kadangi ir konstitucija mums garantuoja tiek žodžio laisvę, 25 straipsnis, tiek laisvę ir teisę vienintis į politinės organizacijas, 35 straipsnis. O apskritai vertinant šitą laisvės partijos, vadinkim, ministerijos valdomą iniciatyvą griežtinti tą reguliavimą, kas su jie su partijomis, reikia atsižvelgti, kada jis atsirado. Jis atsirado būtent po Europarlamento rinkimų, po prezidento rinkimų, kai buvo iš tikrųjų sudarytos sąlygos, gana plačiai pasisakyti toms, vadinkim, nedraugiškoms partijoms ar jų atstovams. Tai atsirado būtent 24 birželio mėnesį, bent jau aš matau pagal dokumentus. Ir negali tada neįtarti, kad šita iniciatyva šiek tiek susijusi su politika. Va, bet dabar aš kaip teisininkas vis tiek atidžiau paskaičiau tą siūlomą pakeitimą įstatymą, tai yra politinių organizacijų įstatymas, ketvirtas straipsnis keičiamas. Ir ten yra du dalykai, ne tik ketvirtas, bet ir daugiau straipsnių keičiama, bet ten yra du pagrindiniai dalykai, kas yra keičiama. Tai visų pirma, Teisingumo ministerija turės teisę vertinti ne tik partijos steigimo dokumentus, registruodama partiją, bet ir jų narių, valdymo narių veiklą. Tai visiškai neaišku, kurio laikotarpio veikla. Pavyzdžiui, jeigu valdymo narys bus prieš kokius 5 metus kažką leptelės LRT radio tiesioginė meterija, galbūt nedraugiškai Lietuvai ir panašiai, bet jis bus apsigalvojęs po 5 metų. Tai vat ar tas jo vertinimas turės įtakos ar ne, to veikla. Ir antras dalykas, tai yra išplečiama savoka, kada Teisingumo ministerija gali laikyti, kad ta veikla ir dokumentai yra prieštaraujantis įstatymams, nes įvedama tokia kategorija kaip galinti sukelti pavojų ir grėsmę Lietuvos saugumui ir interesams. Galinti sukelti, čia labai svarbu akcentuoti. Dabar yra pagal esamą reguliavimą
prieštaraujantys konstitucijai, tai labai aiškiai pasakyta, kad kas prieštarauja, tas tokia partija negali būti. O čia yra regimybė, galimybė, galinti sukelti. Tai todėl, kada vis vėlgi grįžtų prie to, kad šitą veiksmą, šitą vertinimą darys ministerijos darbuotojai ar atstovai, tai taip išeis, kad gausis, kad vienos, ar tai būtų Laisvės partijos atstovai ar kitos, nesvarbu, bet vienos partijos atstovai spręs, kokios idėjos gali atsidurti viešojo erdvėje, kaip politinės partijos idėjos. Dar noriu labai svarbų dalyką pasakyti, kad mano vertinimu jau šiai dienai egzistuoja pakankamas reguliavimas, kuris leidžia tokias iš tikrųjų antivalstybinės partijas išregistruoti. Atkreipsiu ir priminsiu tokį dalyką, kad civilinis kodeksas, antra knyga 114 straipsnis, ten numato, kada juridinis asmo gali būti likviduojamas. Likvidavimą gali padaryti neįlė subjektų, gali tą padaryti ir inicijuoti generalinės prokuratūros prokuroras, ginantis viešą interesą. Ta jis padarė puikiausiai su tarptautinės geros kaiminystės forumu, kai inicijavo, va čia buvo sprendimas priimtas 23 metais irgi birželį prieš metus. Ir tą gali bet kada padaryti. Iš tikrųjų, sąlyga yra tokia, kad turi būti tikrieji juridinio asmens tikslai prieštaraujantis viešai tvarkai ir įstatymams. Va tokia yra sąlyga. Prokuroras ir be šito pakeitimo tą padarė su asociacija. Manau, kad puikiausiai galėtų padaryti ir su politinė partija, todėl dabar mums veltis iš tas diskusijas, manau, gal dar ir nėra pagrindo. Viceministrė, turiu leisti jums atsakyti pirmai, nes Teisingumo ministerijai turbūt daugiausia buvo kritikos. Ką atsakytumėt? Tai atsakyčiau turbūt, kad advokatui reikia išmokti pilnai visą reguliavimą skaityti ir Teisingumo ministerija, kad ir kaip norėtų viena tokius svarbius valstybės sprendimus priiminėti, jis to nedaro. Tai visų pirma, tas vertinimas, ką aš jau minėjau, yra daromas aplinkybių kontekstas ir visuma vertinama kartu, kreipiantis ir institucijas. Ir Teisingumo ministerijos žodis čia tikrai nėra paskutinis, nes kreiptis į teismą gali tik prokuroras, tai yra, kad Teisingumo ministerija tada kreipiasi į teisėsaugos institucijas, prašydama būtent svarstyti galimybę viešo intereso tvarka kreiptis į teismą, nes kaip ir, ką minėjo ir profesorius, yra Venecijos komisijos gairės, kurios aiškiai pasako, kad tokia priemonė yra išimtinė priemonė, jinai turi būti proporcinga, turi būti teismo vertinimas, tai yra, kad turi būti suteikta partijai galimybė pereiti visas teisės kreiptis į teismą, turėti tą teisminę gynybą ir galutinis žodis bus teismo. Tai tiesiog norėtųsi, kad tada, jeigu skaitom įstatymą, tai skaitom jį iki gal ir taip, kaip yra parašyta. Jeigu galiu replikuosiu iš karto, aš puikiai moku skaityti tą įstatymą ir ne tik įstatymą, bet ir jo projektą ir aiškinamą įraštą. Ir iš tikrųjų nevertina šito sprendimo eilį institucijų, jeigu ministerija to nepanori. Aš atkreipsiu dėmesį 8 straipsnis, kuris yra ten pasakyta, kad tiesiog gali, turi teisę kreipti į tam tikras institucijos Teisingumo ministerija, kad gautų tam tikras išvadas dėl vertinamos politinės organizacijos atitikties įstatymus. Tai yra saugumo departamentas. Bet neprivalo. Turi teisę. Taip ir parašyta, vat, aš turiu atsidaręs prieš akis tą įstatymą. Pakalbėsim dar apie tai. Irena iš Vilkaviškio. Labą dieną. Labą dieną. Kaip dabar pasaulyje vyksta tokie įvykiai, neramumai ir karai, tokias partijas tikrai reikia uždrausti. Šiandien ryto laidoje komentaruose girdėjau pasakymus Žemaitaičių, kuris pasakė savo nuomenę gal prieš metus ar prieš pusę. Žmogus tikrai nesikeičia, tik jis gali apdailyti savo žodžius. Tie žodžiai buvo pasakyti apie Zelenskį, apie Amerikos prezidentą ir dabar mėtumi žodžiai Landsbergio atveju. Jie gali būti tuoj mėtumi ir visų kitų mūsų politikų atveju. Tai to žmogus Lietuvos valdyme neturi būti. Viskas, ačiū, kad išklausyt. Ačiū už nuomonę, matau, kad Dainių Žalimas kelia ranką, bet noris įtraukti ir kitus, ponia Žalimai, jeigu palaikykit savo mintį, nepamirškite. Ponia Vaišny, jūs per prezidento rinkimus abejojote, ar turi būti leidžiama rinkimuose dalyvauti antikonstituciškai pasisakantiems kandidatams, kurie net ir į programą tokias nuostatas įdeda, bet, nebuvo apskritai tokio Lietuvoje tuo metu teisinio kelio eliminuoti kandidatą, kaip Rumunijoje, tarkim, ar ne? Labai geras pavyzdys, labai šviežias. Vienas žmogus, buvusi bendražygė Diano Šošokos, kreipėsi į konstitucinį teismą, konstitucinis teismas įvertino pasisakymus ir pasakė,
ne, tokio kandidato prezidento rinkimuose būti negali. Gal reikia pavyzdį imti iš Rumunijos? Pone Vaišny. Taip, pirmiausia, pabrėšiu, kad neatstovauju visos institucijos nuomonėj. Ta gali daryti pirmininkė, bet iš tikrųjų, kadangi taip suformulavot klausimą, tai kaip narys galiu pakomentuoti iš savo patirties ir kaip aš matau tam tikras problemas ir išgirdęs iš to, ką jau čia pasakė kolegos apie dabar veiksnę ar neveiksnę sistemą šio požiūriu. Tai programas vyriausiai rinkimų komisija iš tikrųjų gali įvertinti ir mano nuomonė buvo situacija tokia ganėtinai sudėtinga, kada tarsi pareiškinius dokumentus vertinanti institucija žiūri tam tikros tvarkos, bet kartais turi nevet pasižiūrėti ir į turinį, ar ne? Kiek jie yra netikrai tvarkingi, bet kas yra parašyta. Tai ta istorija yra tokia keista, kad už valstybės biudžeto pinigus vis dėlto teismas įpareigojo programą skelbti. Nors komisijos nariai dauguma balsų buvo išvelgę, jog programa prieštarauja bent jau tarptautiniams Lietuvos valstybės įsipareigojimams. Tai ką tai rodo, pavyzdžiui, kad ir šis atvejis, ir kuomet jūs klausėte ir bandot lyginti ten su Rumunijos atveju, tai teisinis reguliavimas yra koks? Jis apriepia juk ne vieną instituciją. Tai va tas institucijų sąsajumas turi būti matomas. Pirma, ką aš norėčiau, asmeniškai sakysim, kaip institucijos narys matyti, jog yra nustatomi kriterijai, ne abstrakti samprata apie kažkokį vertinimą formalų galimų grėsmių, bet kriterijai, kuriuos beje bandėme ir suformuluoti ir pritaikyti tuo atveju, vienos programos atveju. Ir vieną iš tų aš čia įvardijau, bet nes kita vertus ne institucijos reikalas ieškoti tam tikrų įrodymų, kaip bandė pasakyti teismas, nes aš manau, kad teismai pajėgus nusisamdyti ekspertus, kurie padėtų išspręsti teksto suvokimo problemą, jeigu jį yra. Jeigu matytų teisėjas, kad jį yra. Bet šiandien ir patys atsakom juk į kai kurios klausimus šitoje diskusijoje, kad jeigu ar teisingumo ministerija, kaip jį turi vertinti partiją, kuri yra tik tai žaislas tam tikras, susibėgusi iš tam tikrų narių. Pavadinimas tai yra tam tikras registracinis stogas. Jeigu šitoje sistemoje vertinimui turi nustatyti kriterijus ne tik tai įstatymų leidėjas, bet jeigu jis gali vadovautis, pavyzdžiui, vyriausiai rinkimų komisija, jeigu ji turi turėti dalykinį labai ryšį su kitomis institucijomis ir gauna tam tikrus įrodymus patvirtinančius, kurie nepriklauso jau nuo jos pareigos ieškoti duomenų, ar ne? Mane tiesą pasakius, nors turbūt kolega profesorius pasakys, kad gal ne visai tai būtų korektiška, bet mane nustebino, pavyzdžiui, vieno vyriausiojo teismo komentaras, teisėjo komentaras, kad vyriausiai rinkimų komisija, jeigu norinti galinti ieškoti papildomų duomenų, kad išbrauktų asmenį dėl įtarimo bendradarbiavo su KGB. Ne vyriausios rinkimų komisijos funkcija ieškoti tokių dalykų, tiesa, tai toks funkcijų painiojimas tokiu aukštu lygiu ne tik kad nustebina. Aš manau, kad tai rodo, jog to sąsajumo kriterijų iš tikrųjų trūksta. Todėl tas Rumunijos atvejis, ar tai būtų konstitucinio teismo, ar kitas mūsų atveju turbūt nelyginamas ta prasme, kad mes galime gauti tuoj tą kažkokią įstatymo formaliją normą, bet neturėdami kriterijų ir labai aiškių apibrėžtų funkcijų, ką rodo netgi ir teismo sprendimai, kai kad arba bent jau teisėjų komentarai, tol mes galim maloniai tik tai padiskutuoti radio laidoje. Jūratė iš Vilniaus, išklausykim, laba diena. Laba diena. Aš norėčiau sureaguoti pačios pirmos skambinusios moters teiginį, kad Lietuvoje esą nebėra žodžio laisvės.
Man atrodo visai priešingai, kaip tik ta žodžio laisvė tokia neribota, kad netgi tais atvejais, kai akivaizdžiai pažeidžiamos kitų žmonių teisės ar teigiami antivalstybiniai teiginiai, bijoma sureaguoti, kad nebūtų apkaltinta žodžio laisvės varžymu. Ir dar vieną niuansą norėčiau truputį paliesti, tai aš tai pasigėščiau galbūt tokių statymų pakeitimų, kad Seimo nariai, kurie konstitucinio teismo buvo pripažinti širkščiai pažeidę konstituciją, nebeturėtų dar laukti balsavimo Seime rezultatų ir tik tada būtų šalinami. Kad negalėtų pabėgti prieš taip, tą balsavimą. Taip, dabar kaip Žemaitaičio atveju. Jis, faktas, kad jisai pažeidė širkščiai konstituciją, pats atidavė mandatą ir toliau dalyvauja rinkimuose. Mhm. Vat manau, kad tokias situacijas reiktų užkardyti. Dėkui už nuomonę, Genovaitė iš Kauno rajono. Labadiena, Genovaitė. Labadiena. Aš norėjau tik tai labai trumpai visiems priminti, kad kažkuris iš Amerikos tų pradinių prezidentų yra pasakęs, demokratijos yra tiek, kiek nepažeidžia kitam žmogui demokratijos. Tik tai tiek ir norėjau pasakyti, nes tuo viskas yra ir pasakyta. Ačiū. Ačiū Jums, ponia Lapinskai. Na, iš ties, štai dabar jau dalis politikų sako, kad Nemuno aušrą apskritai kaip baubą Frankensteiną, cituojant, tiek prezidentą, tiek jo patarėją sukūrė Žemaitaičio pavojingumu gąsdinę politikai ir pirmiausia konservatoriai. Jeigu būtų uždraudžiamos partijos Lietuvoje, neleidžiama joms dalyvauti rinkimuose, ar nesusikurtume dar didesnio pavojaus, kad tuo aukos, na, vaidmeniu būtų naudojamas dar gajau. Įsijunkit mikrofoną, tik tai labai paprašysiu. Jūs šiandien Žemaitaičio nevarykit. Žemaitaitis mažuoju kairės rankos pirštu Vaitkų nusiuntė į knockdowną per šituos Seimo rinkimus. Kaip tik atvirkščiai, Žemaitaitį reikia įpareigoti, dalyvauti kiekvienose rinkimuose, tame tarpe Europos parlamento ir panašiuose, nes na, jisai nuneša visus šituos taip vadinamus vatnikus ir Kremliaus naratyvus ir ką tik tai norit. Bet faktas yra tas, kad visuomenėje visą laiką bus žmonių, kurie nepatenkinti valdžia ir kurie na, stengsis susirasti kažkokį tai savo atstovą. Ir tai, ką čia siūlo kolegos, na tai iš esmės jie siūlo užvirinti greitpuodį. Kad ir galvot, na, sušluot dulkes po kilimu ir įsivaizduot, kad jų neegzistuoja. Nenorėčiau gyventi šalyje, kur išeina Laisvės partijos atstovai į gatvę ir na, tikrina, kas čia pas mus yra patriotas, o kas nepatriotas, kas valdiškai, valstybiškai nusiteikęs, o kas nevalstybiškai nusiteikęs. Nes valstybė toks jau yra mechanizmas ir čia kaip na, liberalas pasakysiu, kad kai sukuriamas yra straipsnis, tai automatiškai atsiranda noras tą straipsnį kažkam tai pritaikyti, kas ten sakė. Duokit straipsnį, o žmogų tai tikrai surasiu. Šiaip jau visuomenėje gali kalbėti ir Vaitkus, ir Žemaitaitis, ir kas tik nori. Ir jeigu tu matai, kad tavo argumentas neveikia prieš Vaitkų, tai tada tokiu atveju galvok apie savo argumento stiprumą, o nereikalauk jo uždrausti. Jeigu kažkas vykdo ten teroristinius ar neapykant ar dar kažką, tai tam visiškai puikiai yra įstatymai. Ir šiaip jau reikėtų gerbti Lietuvos žmonės, nes garantuotai, kad paklausius Vaitkaus tapti vatniku yra toks pat šansas, kaip pamačius Raskevičių tapti gėjumi. Taip, ponia Žalimai, jūs keliat ranką, ilgai galit gal ir tai sureaguoti, ką sakė ponas Lapinskas. Žinot, norėtųsi labiau tokias dalykinės diskusijos, tai mes čia galim nukrypti lankas visiškai, tai jeigu taip pastatant šitą diskusiją į vėžes, tai yra viskas labai paprasta. Liberalizmas vis dėlto nėra anarchija ir visose liberaliose demokratijose egzistuoja tam tikri saugikliai prieš tas jėgas, kurios gali sunaikinti pačią demokratiją. Ir man tokia demokratijos samprata, žinot irgi, kad yra absoliuti nuomonės saviraiškos laisvė ir
galima rengti referendumus visais klausimais, tai jinai tiesiog neegzistuoja, net beje pagal liberalų požiūrį. Tai tiesiog grįžkime gal tiesiog prie dalykinių europinių standartų, kuriuos beje šiaip jau advokatas galėtų nenutilėti, nes čia žinot, kada politikas darosi objektyvesni už advokatą, tai daug klausimų kyla apie advokato kvalifikaciją, tai aš turiu minėti, kad konstitucija yra labai aiškiai parašyta, kad su kokiais veiksmais saviraiškos laisvė yra nesuderinama, yra netgi taip ir dezinformacija, ir rasinė tautinė neapykanta ir taip toliau, ir kokios partijos yra negalimos. Bet žinot, jeigu mes grįžtume prie europinių standartų, tai aš manau, kad čia galima būtų atsakyti visus klausimus. Tai man atrodo, viceministrė jau minėjo, kad šiaip partijos uždraudimas arba uždarimas kaip toks yra kraštutinis žingsnis, kada nebėra jokių kitų priemonių. Tai gal tikrai nustokime čia kalbėti apie tai, kad čia visi to išeis į gatvę, pradės kažką tikrinti, uždarinėti ir taip toliau. Taip tikrai nėra, bet tokie saugikliai jie turi būti, ypač valstybėje, kurie nu, vis dėlto negyvena kažkokiame vakuume. Ir aš manau, kad kada kalbame apie hibridinės grėsmes, tai turėtume vis dėlto tada žiūrėti jas rimtai, o ne šiaip savo čia tai galvoti, kad mes esam nuo jų izoliuoti. Bet pats pagrindinis dalykas ir į tai europiniai standartai taip pat atsako, tai yra vienas dalykas, kad šiaip, pavyzdžiui, politinių partijų programuose galima, tikrai galima raginti ir keisti konstitucinę santvarką, ir keisti konstituciją, ir taip toliau, tokie programiniai punktai gali būti, bet net ir čia yra apribojimų. Pavyzdžiui, negali būti politinės partijos programoje nuostatų, kad mes pakeisime konstituciją tokiu būdu, kad bus panaikintas, pavyzdžiui, parlamentas arba panašiai. Tai tiesiog, o konstitucinis teismas, nes tai buvo programuose? Dėl konstitucinio teismo, tai čia matot, reikėtų kiekvieną atvejį vertinti, žiūrint, ką ten turėtų omeny. Jeigu, pavyzdžiui, pakeisti konstitucinės kontrolės sistemą kaip tokią, kad tai vykdytų aukščiausiasis teismas, tai be abejo tokia programinę nuostatą galima turėti, bet jeigu panaikyti konstitucinę kontrolę apskritai, va čia jau būtų antikonstitucinis punktas iš tiesų, nes negali būti valstybėse, kurie nėra konstitucinės kontrolės, kad ir kas jie bevykdytų. Tai čia yra toksai dalykas ir kitas dalykas yra, nu, pavyzdžiui, pasižiūrėkime Vokietijos patirtį, beje, tarp kitko labai sveika, ar ne, nieks neapkaltins, kad tai yra, pavyzdžiui, nedemokratinė valstybė. Tai ten yra labai aiškiai pasakyta. Vienas dalykas, kad turi būti deklaruojami arba partijos atstovų, nu, tų atstovų, kurie iš tiesų atstovauja partiją, veikloje būtų vykdomi arba būtų išvelgiami tokie tikslai, kurie grasintų sugriauti demokratiją kaip tokią arba Vokietijos federacinę respubliką. Bet kitas dalykas, kad ta tokia partija arba politinė jėga iš tiesų tikėtina galėtų įgyvendinti šitą programą. Pavyzdžiui, laimėjusi rinkimus. Tai nereikia laukti tol, kol laimėtų rinkimus. Tai čia tokie Vokietijos federalinio konstitucinio teismo standartai. Galbūt jie yra, kaip jūs sakote, žodžiu, neatitinkantis kažkokiu demokratijos sampratu, bet tai yra viena pažangiausių demokratijos požiūrių valstybių. Taip. Ir kitas dalykas, pasižiūrėkime tiesiog, dėl ko dabar inicijuojamas AFD uždraudimas. Beje, jis nebūtinai pavyks. Dėl to, kad viename iš žemių parlamentų AFD narys tiesiog atsisakė suteikti galimybę kitai partijai iškelti savo kandidatą į parlamento pirmininkus. Ir tai jau buvo kvalifikuojama kaip grėsmė demokratijai. Vadinasi, iš elgesio matyti, kad iš principo neketina žaisti pagal tas demokratijos taisyklės. Tai jeigu mes dabar pamėginkime įsivaizduoti, ar drįstų kas nors Lietuvoje tokius kriterijus pritaikyti, tai bet toks įspūdis, kad vokiečiai adekvačiau suvokė šitas grėsmes ir labiau mokėsi iš istorijos. Čia tą irgi reikėtų turėti omenyje. Andrius Vaišnys nori pabėgti iš mūsų pokalbio, tai paskutinis klausimas, ponia Vaišny, gal išties reikėtų vyriausiai rinkimų komisijai suteikti daugiau galių, tarkim, tiesiogiai kreiptis į konstitucinį teismą, kad nebūtų kaltinti vyriausiojų rinkimų komisija konstitucijos vertinimu ar atliekant vertinimą ar, ne, ar prieštarauja programa ar atitinka konstitucija. Gal tokiu atveju reikėtų tiesioginio ryšio su konstituciniu teismu ir būtų galima na, tą konkretesnį atsakymą turėti ir mažiau politišką atsakymą turėti.
Mano viena kolegė vyriausia rinkimų komisija mėgsta pabrėžti, kad per rinkimų kampaniją ypatingai vyriausia rinkimų komisija yra visų reikalų komisija. Tai tam reikia tokiu atveju diskusijos su įstatymų leidėju. Mano asmeniniu požiūriu būtų labai naudinga tokia diskusija, na, bet per šią kadenciją nei parlamento vadovybė, nei rinkimų kodekso pataisas rengusi darbo grupė nerado laiko sutikti su 13 vyriausios rinkimų komisijos narių. Manau, kad įstatymų leidėjai kartais pasidalinti, kaip matytų iš tikrųjų patį rinkimų kodekso tobulinimą, būtų buvę tikrai labai pravartu. Tai toks mano glaustas atsakymas šiandien. Dėkui jums, vyriausiosios rinkimų komisijos narė Andrių Vaišnijų, paleisime dirbti darbų, nes tikrai vyriausiai rinkimų komisija turi ką veikti šiomis dienomis, o Valdą iš Varėnos išklausykime. Valdai, ačiū, kad šiek tiek lukterėjot. Labadiena, norėjau paklausti, kodėl mes pozicionuojam save visuomet, tik sakant, mūsų valdžia, kaip vakarietiška arba šiaurės vakarų valstybė, bet kai atsiranda kažkokia nelabai paranki partija, mes automatiškai pasisukam į Rumuniją, kuriai, manau, su demokratija irgi yra tikrai didelių iššūkių. Ačiū. Į Vokietiją taip pat turbūt ir Vaitiekus iš Klaipėdos. Labadiena, Vaitieku. Labadiena. Klausom. Na, aš apie tas partijas taip norėčiau Būtent apie tai ir kalbam, klausom jūsų. Kiek aš suprantu. Partijas, jos, kiekviena partija savo turi nuomonę. Ir čia dėl tos nuomonės nėra kas venti žmonės kritikuot arba jiems neleist šnekėti. Nu, neuždrausim demokratiją. Mes gyvenam demokratiniam jau gyvenime. Leidžiama visiems vanti šnekėti, ne taip vanti, kad... Taip, supratom. Kad ir man, taip, ir leidom ir jums. Kad ir man buvo pakritikavau tą vargšą mūsų gerojų dulkį, kad jis vanti su savo reforma žmonės pradėjo žudyti. Na jau. Tai mano paėmė telefoną ir užblokavo. Tai dabar, ačiū Dievo, dabar jau. Ačiū. Taip, dėkui, ponia Vaitiekau, už jūsų skambutį. Ponia Sakavičių, norėjot reaguoti, gal taip grįžkim prie to svarstymo, kaip čia sureguliuoti, kad ir demokratija liktų sveika ir žodžio laisvė ir tuo pačiu nebūtų antivalstybiškų politikų valdžioje, gal taip pavadinkim. Taip, tai aš reaguodamas ir Laisvės partijos atstovo pasisakymą, jau dabar vadinu politiko Dainiaus Žalimo, man keista, kodėl vis tik ta Laisvės partija ir jos atstovai nori, kad Laisvės Lietuvoje liktų kuo mažiau. Ir pamiršta tokį fundamentalų dalyką, kad Lietuvos piliečiai taip pat nėra kvaili ir sugeba puikiausiai atsirinkti patys, ką parodė... Rinkimų rezultatai, sako, rodo, kad nereikia nieko draugų. Būtent. Ir dabar referuojant į tai, kad pažiūrėkim, kokia yra Europa, Europos valstybės šio laikinės vakarietiškos ir taip toliau, tai aš noriu atkreipdėmėsi, kad Europoje pilna partijų, kurios oponuoja NATO organizacijai ir ne visos jos yra uždraudžiamos, mes tik išgirdom dabar keletą tų atvejų. Vat, jos oponuoja NATO dėl įvairių priežasčių. Dėl to, kad yra pacifistinės partijos, nu, prieštarauja tiesiog ginklavimus ir apskritai, dėl to, kad yra žaliosios partijos, kurios mano, kad NATO ir karinė pramonė kenkia gamtai, žemėje ir taip toliau. Yra socialistinės, komunistinės partijos, čia dar kitais motyvais oponuoja, bet tokių partijų yra pilna ir Belgijoje, Bulgarijoje, Čekijoje, Kroatijoje, Danijoje, atsidarykit Wikipediją ir taip pat pamatysit. Tai vat aš nesuprantu, kuo mes skiriamės nuo tų vakarietiškų valstybių, kur norim kažkokį nešt cenzūrą. Ir aš dar noriu pabrėžti, kad mes Lietuvoje iš tikrųjų turim pakankamai tų priemonių, kuriomis galim kontroliuoti tas demagogiškas, antivalstybiškas partijas. Mes turim ir visuomenės informavimo įstatymą, ir 19 straipsnį ten pasakyta, kad negali išeiti eterį tokia informacija, kas yra dezinformacija ir taip toliau.
Mes ir išeina turbūt debatų metu. Ir išeina, bet mes tada, reiškia, nesugebam gal kontroliuoti pakankamai. Mes turim tą patį prokurorą ginantį viešą interesą, kuris gali tokias partijas tiesiog nuimtis ir likviduoti, inicijuoti tos procedūras, bet kažkodėl to gal nedaro, gal bijo. Bet instrumentų turim, tik jų neišnaudojam. Aš sakysiu, tai papildomai įnešti ir išplėsti atvejų skaičių, kada galima būtų tuos kitaminčius tiesiog eliminuoti, būtų ne visai teisinga. Ir va dabar buvo paminėta, va, aš puikų tokį pavyzdį va, iš gyvenimo, iš partijų gyvenimo iliustruosiu, o Dainius Žalimas paminėjo, jeigu būtų atsiras tokia partija, kuri sakytų, reikia panaikinti konstitucinį teismą. Ir jis jau laikytų, kad čia yra prieštaravimas. Ne visai. Sakė, kad aukščiausiam teismui, jeigu tas funkcijas perleistų, tai viskas gerai. Jeigu iš vis konstitucinė kontrolė panaikinti, tada... Mes turbūt paimsiu kitą atvejį ir realų iš gyvenimo yra tokia partija Lietuvoje, kuris siūlo panaikinti lygių galimybių kontrolierių. Žino tokia, turbūt programinė idėja, aš partijos gal neminėsiu, ne, bet yra tokia. Tai va, sakykim, čia ar yra jau prieštaravimas Lietuvos saugumui ir jos interesams, kaip apibrėžiama tame siūlyme, ar vis tik dar tokia partija galėtų egzistuoti. Ar jau nebebūtų registruojama? Taip, žmogaus teisių ir laisvių gal čia galima būtų pritemti, bet ponia Daugirdė norisi dar prie jūsų grįžti. Iš ties, gal reikėtų tą kreipimąsi į konstitucinį teismą palengvinti, kad štai nesigirdėtų tokių kaltinimų, kad čia vienos partijos iniciatyva, kad teisingumo ministras, kas jis bebūtų ateityje, turėtų per daug galių ir galėtų su politiniais priešininkais taip dorotis. Gal vyriausiųjų rinkimų komisija arba Seimo narių grupė kažkokia kaip Vokietijoje galėtų kreiptis, o na jau nekalbant apie Rumunijos pavyzdį, kur buvusi bendražygė kandidatės ją apskundė konstituciniam teismui ir laimėjo, tai yra kandidatė Diana Šošoka buvo panaikinta kaip kandidatė, buvo panaikinta jos teisė kandidatuoti ir teismas pasakė, kad teisė kandidatuoti dalyvauti rinkimuose nėra absoliuti, dar galima turbūt ir pacituoti, kas ten buvo pasakyta, bet iš ties, na, daug ten tų frazių sutampa su mūsų kandidatų garsiai išreikštomis frazėmis tiek rinkimų programuose, tiek debatuose. Tai aš gal norėčiau turbūt prie diskusijos esmės grįžti ir apie tai turbūt dar pakalbėti klausytojų nuomonę, nes turbūt du aspektus norėčiau galbūt atkreipti dėmesį, kad komentaras buvo, kad politikai turi nuomonę, jie gali reikšti, tai taip, politikai turi nuomonę, bet labai svarbu, kad vaidmuo politikų ir jų atsakomybė yra lygiai taip pat irgi didesnė, todėl kad visų pirma, politikai turi platformą, tą galimybę skelbti tas savo idėjas, tai reiškia, jie gali pasiekti daugiau žmonių, jie gali formuoti tam tikrą opiniją visuomenėje ir jie lygiai taip pat turi tą socialinę atsakomybę, apie ką ir profesorius kalbėjo, tai yra, kad tikrai jie turi vengti tos diskriminacinės kalbos, turi vengti antivalstybinės kalbos ir turbūt labai svarbu šitoj diskusijoje nepamiršti, kad žodžio laisvė ir saviriškos laisvė nesaugo neapykantos ir tos antivalstybinės kalbos, apie ką mes diskutuojam. Tai nereikėtų maišyti šitų dalykų ir klausytojo lygiai taip pat labai puikiai atkreipė dėmesį tai, kad vieno žmogaus laisvės pasibaigė ten, kur prasideda kitų žmonių gyvenančių demokratiniai visuomeniai teisės ir ten, kur yra saugomos tos fundamentalios demokratijos vertybės. Ir čia labai daug kur linksniuojama Laisvės partija, Laisvės partijos projektas. Aš noriu atkreipti dėmesį tai, kad visų pirma projektų buvo siekiama fundamentaliai kitokių tikslų. Tai visų pirma, kad žurnalistai gautų naujai steigiamo registro istorinius archyvinius duomenis apie tai, kaip politikai keitė narystės politinėse partijose, nes tas interesas atėjo lygiai taip pat iš žurnalistų, kad dabar ta visuomeniai informacija, jeigu bus registras, tie istoriniai duomenys nebus prieinami. Bet viceministras tada taip išeina, pakišote po kitais dalykais, kurie nesusiję dar ir uždraudimą partijų išplės. Tai gerbama Liepa, aš toj prieisiu ir prie šito klausimo. Ir iš praktikoje kylančių tokių, vat, kur ir buvo VRK narys, puikiai atkreipė dėmesį tą institucijų sąsajumo trūkumą. Praktikoje mes vertindami būtent programinės partijų nuostatas, mes
norėjome aiškesnio mechanizmo ir institucijos pačios išsakė poreikį aiškiau reguliuoti, į kokias institucijas Teisingumo ministerija gali kreiptis, kokios apimties informacijos prašyti ir kokios apimties informaciją turėtų institucijos pateikti. Tai niekas nieko nuo nieko neslėpė, buvo mėginama įnešti būtent, vat, ką ir atkreipė gerbiamas atstovas, didesnį dėmesį suteikiant tam institucijų sąsajumui, aiškesnį modelį informacijos teikimo ir bendradarbiavimo tam, kad šitas procesas nekeltų, vat, sakykim, tokių klausimų, apie kuriuos mes šiandien diskutuojame. Tai vat, man labai gaila, kai viskas susiveda, akcentas tampa visai ne ten, kuri, kokie buvo projekto tikslai. Ir tikrai tas draudimas, taip kaip jisai yra siūlomas tobulinti, jisai tikrai atsirado po diskusijos su institucijom, kurios pačios mato, kad tam tikrų patikslinimų šitoje vietoje turėtų būti padaryta. Pana Žalimas kelia ranką, prašom. Įsijunkit mikrofoną, prašau. Ačiū labai. Na, aš kaip teisės profesorius dabar pasakysiu, ne vien kaip politikas, tai žinote, norėtųsi iš advokato tiesiog profesionalumo. Tai kada iš tiesų advokatas kalba viena linkme visiškai nutilėdamas, tai kas objektyviai egzistuoja pagal europinius standartus, jie tiesiog egzistuoja, jūs to nepaneiksit. Ta prasme, ir pagal konvenciją, ir pagal Europos žmogaus teisų teismo jurisprudenciją, ir pagal Venecijos komisiją, tai, ką daro dabar Teisingumo ministerija, iš tiesų įgyvendina viso labo šitos standartus. Tai yra, neprideda nieko papildomo, kas yra jau dabar europiniuose standartuose ir kitų Europos šalių praktikoje. Tai tada, jeigu taip žiūrint į šitą problemą, tai čia daugelis tų dalykų, kurie buvo pasakyti, jie automatiškai nusijama. Dabar kitas dalykas yra, nežinau, čia buvo keliamas nekartą klausimas, ar nevertėtų supaprastinti kreipimosi į konstitucinį teismą ir taip toliau. Pas mus sistema yra ne ta. Pas mus konstitucinis teismas neturi kompetencijos spręsti dėl politinių partijų konstitucingumo. Vokietijoje turi. Tai dėl to pas mus tai priklauso bendrųjų teismų jurisdikcijai. Ir beje, dar kartą pabrėžiu, neteisingumo ministerija čia spręstų dėl partijos uždarimo, kuris dar kartą pabrėžiu, būtų tik tai kraštutinis žingsnis, kai jokių kitų gynybos priemonių nebelieka ir kai iš tiesų yra reali grėsmė demokratijai. Tai, bet spręstų būtent teismas ir jisai įvertintų, ar pakanka įrodymo, ar galima vertinti šitą veiklą. Tai aš čia kažkokiu ypatingų grėsmių nematau, Teisingumo ministerija gali į ką, į generalinį prokurorą kreiptis, ar ne, kuris yra pas mus, nu, bent jau formaliai pagal konstituciją nepriklausomas. Tai nebent jūs ir tą pradėtume kvestionuoti. Taip kad jokių čia iš ypatingų grėsmių absoliučiai nematau ir aišku, ką dar norėtųsi būtent pasakyti, tai turėtų būti šiaip kitokias priemonės visų pirma naudojimus, jeigu taip labai atvirai, ne partijos uždarimas, bet kur mes čia tikrai turime problemų, kada vėlgi grįžtų prie tų hybridinių grėsmių, daug apie jas kalbama ir visa kita, tai aš norėčiau taip atkreipti dėmesį, kad žvelgiant į mūsų valstybės institucijas, išskyrus VSD ataskaitas gana abstraktaus pobūdžio, tai toks įspūdis, kad Lietuvoje į rinkimus niekas niekada nesikiša, niekas niekada nieko nefinansuoja ir taip toliau. Tai jeigu iš tiesų teisėsauga dirbtų savo darbą ir nustatytų tas sąsajas, kurios neabejotinai, aš manyčiau, vis dėlto egzistuoja, tai, manau, mes šiandien nekalbėtume šiandien ir apie tokius žingsnius, kaip politinio partijų uždarymus. Tadai iš Vilniaus dar išklausykime. Labą dieną, Tadai. Petras, atsiprašau. Taip, sveiki, Petras. Norėjau gerbiamiems priminti, kad lazda turi du galus. Ir ar nėra Lietuvoj tokios partijos, kuri jaunimą veda link to, kas dabar vyksta San Franciske, ten jo gatvėse, ten, kur apsvaigia žmonės, daugiausia jauno amžiaus, voliojasi tiesiog gatvės, ant žemės. Jaunimas ten yra jau sužalotas masinių narkotikų vartojimo. Ar tokia partija, kuri siekia narkotikų legalizavimo, alkoholio išplėtimo... Na, ta šiek tiek, ponia Petrai, tema, čia... Šiek tiek ne ta tema ir dekriminalizavimo, nelegalizavimo. Bet, Mindaugai, jūs kėlėt ranką, ponia Lapinskai.
Nu, čia apie San Franciską, pats ten buvau alų midų gėrėjau ir ten visai nėra nieko blogo, tiesą pasakius, visiems rekomenduoju nuvažiuoti. Bet man atrodo, kad čia mes sprendžiam truputį ne tą problemą. Čia kaip Dainius Žalimas pasakė, negalvojau, kad teks sutikti man su juo, bet iš tikrųjų, pavyzdžiui, partijų finansavimo klausimas ir to tikrojo kišimosi į politiką nuo juridinio asmens, tai yra, pavyzdžiui, ten Rusijos ar Baltarusijos ar dar kažko, tai ar britų leiboristų, kurie atlieka, skiria paslaugas, atlieka Lietuvos socialdemokratams, ne visai pagal įstatymą. Tai va čia yra tikroji grėsmė. Nes tada, kai mes imamės rinkti, na, ten partijų, tuo labiau partijos, vertinti kažkokius partijas, na, Vaitkus ir Liaudės partija, jisai nieko bendro neturi su ta Liaudės partija ir nei su jokiais ten valdančiaisiais organais ar panašiai. Tai čia, man atrodo, labiau mes turėsime tokią regimybę, neva tai kovojame su grėsmėmis visokiamis, o iš tikrųjų problemos nespręsim. Sužinotume, iš kur Vaitkus gauna pinigų, sužinotume, iš kur Misiūnas gauna pinigų ir panašiai, tai čia ne tik tai, kad partijos uždraudimas, čia turbūt ir baudžiamąją atsakomybę kvepia už tokius dalykus ir žmonės, man atrodo, suprastų. Ir dar paskutinis dalykas, kad jeigu jau mes norim propaguoti demokratinės vertybės ir na, kovo už Ukrainą, už žmogaus laisvės, teisės ir panašius dalykus, tai pirmiausia galvokim, kaip mes savo argumentą pateikiam, o ne stengiamės užgesinti konkurentus ar oponentus. Ryškiausias, kaip jau pasikartosiu, pavyzdys yra Žemaitaitis, nes mums atrodė, kad Vaitkus čia yra baisi grėsmė, bet vos tik tai atsirado įdomus politikas, kuris apie nieką šneka, tai tas apie nieką numuša bet kokius nuobodžius Kremliaus naratyvus. Ir čia vėl galim atsiminti, ko gero, Rumunijos kandidatė į prezidentus, kuriai neleista dalyvauti šiuose rinkimuose, ji kitą dieną pradėjo kalbėti visiškai antisemitinėmis frazėmis. Labai beje panašus naratyvas, kokį pasirinkęs yra Remigijus Žemaitaitis ir Nemuno Aušra. Dabar nauja byla jai dėl antisemitizmo. Pamatysim, ką Rumunijos teismas nuspręs. Mes šiandien savo klausytojų taip pat klausėme, ar reikia uždrausti antivalstybinės partijas ir vieningos nuomonės nėra, nors 44% štai akise sumažėjo, sako, kad taip, nes jos grėsmė valstybei, 29% sako galbūt, bet labai svarbu apibrėžti, kas yra antivalstybiška ir 27% sako, kad ne, tai būtų antidemokratiška. 203 žmonės iš vis balsavo. Pone Daugirdė, įvertinkit trumpai tokius rezultatus, ar sulauktumėt visuomenės palaikymu? Tai aš manau, kad iš rezultatų panašu, kad visuomenės palaikymo sulauktumėm. Ir aš tiesiog turbūt dar grįšiu prie to, kas jau buvo minėta, kad visą laiką, visų pirma, tai yra kraštutinė priemonė ir vertinamas kontekstas. Tai labai svarbu, ar pati partija, tarkime, atsiriboja, ar veikia jo savireguliacijos mechanizmai. Tai yra daug, mes, tas vertinimas, jisai apima daug dalykų. Tai jeigu pati partija atsiriboja nuo tokio politiko veiksmų, tai jau indikuoja, kad mes, sakykim, pagrindo kelti partijos atsakomybės klausimo neturime. Tai kai tu matai aplinkybių visumą, tai ir tas vertinimas, jisai pasidaro toksai duomenimis grįstas ir tikrai atitinkantis sveiko proto reikalavimą. Dėkui jums, teisingumo viceministrė Gabija Grigaitė Daugirdė, europarlamentaras Dainius Žalimas, taip pat komunikacijos ekspertas Mindaugas Lapinskas ir advokatas Justas Sakavičius. Šiandien diskutavo, taip pat dalyvavo ir vyriausiosios rinkimų komisijos narys Andrius Vaišnys. Šią laidą vedžiau aš, Liepa Želnienė, jos įrašas netrukus LRT radiotekoje. Dėkui, kad klausotės ir gražios jums dienos su LRT radiju. Iki.